Žodžiai yra nusnavikinės muzikas Stasis Liupkevičius, Vilnius Lazdinėliai. Šiandien gegužės 6 diena, rytoj mamos diena, dabar 18:34. Daina vadinsime taip, o gyvenime mano žydėk. Ko nudrįstau žiedai paskutiniai, o aš džiaugsius gėlėsiu savim. Kol labiau kal širdys man krūtinė, o aš džiaugsius gėlėsiu savim. Kol dar plaka širdys man krūtinė. Aš neleisiu jas niekam jūs kriaus, jie širdyje mano ir pražydė. Aš neleisiu aš niekam jūs kriaus, jie širdyje mano ir pražydė. Jos kasdieną skaniai maldyna, tegu lietus šilti savo vandeniu, jos gaivyna, tegu lietus šilti savo vandeniu, jos vis gaivyna. Man įveikti visas kliūtis padėk, tik gyvenime mano žydėk, tik gyvenime mano žydėk, man įveikti visas kliūtis padėk. O džiaugsius gėrėsiu tavim, kol dar plaka širdis man krūtinė. O džiaugsius gėrėsiu tavim, kol dar plaka širdis man krūtinė. Kol dar plaka širdis man krūtinė.